Sveiki, sugrįžę. Tęsime tyrinėjimus toliau. Ir štai einame į sargo kambarį. Pasižiūrėti, kas gero. O čia pasirodo. Oho, tai štai kur tos visos augalo šaknys. Čia visi kiti instrumentai sulaužyti. Da, aišku, kur nebus sulaužyti. Kitoks augalas įsišaknijo. Ir maitinosi. Visokiais chemikalais. Dabar liko be vandens. Nu kągi, žinosim. Jei kartais prireiktų. Tai dabar toks klausimas iškilo man. Ką daryti toliau? Bet su tokiom problemom susidara žaidėjai, kurie žaidžia pirmą kartą, kaip ir aš. Ką darytų toliau, kai atrodo, kai jau viskas yra padaryta, visur išvaikščiota. Neįsivaizduoju. Bet aišku, aš dar pasiliksiu šitoje teritorijoje. Apšniukštinėsiu kiekvieną kampą. Kol kas tiesiog einu išsisaugoti. Nes dar nesisaugojau, tai reikėtų išsisaugoti. Nenoriu vėl patirti to streso, kai reikia junginėti ten tuos. Kad išleisti vandenį. Gal eidamas čia, ką nors pakeliui sutiksiu. Ir tada bus viskas aišku, kur eiti. Oi, čia padariau klaidą. Visai buvau pamiršęs apie tuos čiuptuvus. Na bet, dabar jūs pamatėte, ką reiškia. Eiti pro skylėtas grindis. Ir kas atsitinka tuo atveju. Daug ką turim, reik pasidėti. Nereik paimti išsisaugojimą.
Ką, pasimam šitą. Gal šitą reikia kur įdėti. Kaip ten vėjo kryžius, ar kaip ten pasivadina. Reik pasiganyti akis po žemėlapį. Štai čia rezidencijos žemėlapis, čia Kortijardo. Raudona. Kur raudona, vadinasi, dar kažkas nepadaryti. Ir aš žinau tą vietą, bet kaip čia nueiti dabar? Pro kur turėčiau eiti, kad nueiti? Dar nelabai orientuojasi toje suje aplinkoje. Bet gerai, einu dar čia. Dar kartą vaikščiosiu, pasižiūrėsiu. Gal ką atrasiu. O jeigu ne, tai šausiu tenai. Gal praleidau kokį labai svarbų dalyką. Čia negaliu, nes nebėra vandens. Čia nieko. Savartynas tiesiog. Gal šitoje teritorijoje kažką praleidau. Tas ryklys nerimsta. Įvairios mašinos, technika, apie kurią aš nieko neišmanau. Kažkas įvyko. Ponas Rabas Pirgins. Kažką netai padariau. Jis gali mane nutrenkti. Kad būtų koks nors būdas įstumti jį į vandenį. Tai stumiam. Uai. Nu gerai, tada išjungsiu. Dabar įstumsiu. Taip reikia. Nu, pasiruošiu.
Generatorius iškepė. Taip pat kaip ir ryklys iškepė. Užvertė savo pelekus. Arba užvertė savo uodegą. Negaliu sakyti užvertė kojas, nes jis neturi kojų. Na, su šita teritorija tikrai atsisveikinu. Raktą. Nuo galerijos. Atsidarė naujas plotas. Gerai, kad nejau ieškoti laimės. Kitur. Atrodo, dar čia reikia. Ir čia viskas buvo. Nieko aš dar nepraleidau. Svarbaus. Einam, pasidėsim kai ką. Nes galbūt reikės vietos, paskui vėl sugrįžti. Dabar viską susidėliosim. Ui. Tik jau ne pro tą skylę. Šitą pasidėsiu. Nereikės. Šitą žolelę irgi. Reikėtų padėti, nes turiu kelias skombinavęs. Nepadėjau, nu gerai. Skubame, lėkime. Aha, įdomi čia atrodo. Kaip kokios laboratorijos. Visokių stiklainių pridėta, visokių nežinomų prietaisų. O, kas čia skraido? Oi, bitės, nu atvelnė. Aš kovosiu. Aš nepasiduosiu. Dievulis sukandžiojo. Eina savo. Šakinta. Duris 003. Čia tai žiaurus
turime vabzdžių purškiklį. Pasitikrinam, čia negalima naudoti apsigynimui nuo bičių. Žiūrime, kas čia yra. Aha. Nuodų likę pilnai prašyta. Nu gerai. Nu atstokit, bitės, einam pažiūrėti toliau. Čia yra. Oi. Ne, ne, ne. Tas vargšelis žmogėlis koks ištinęs. Pavojinga eiti toliau. Nu ką. Žinau aš dabar, kur man eiti. Aš atsimenu, kad buvo va čia skylė. Ir kaip tik tenai yra tas jų avilys. Nu va, dabar ramu. Ar kažkoks mechanizmas? Nieko nesuprantu. Žinau, kad mačiau tos simbolius, bet... kol kas dabar nesiaiškinu. Yra dar kur eiti. Pažiūrim čia, ką turim. Užblokuota iš kitos pusės. Raudona žolė. Ok. Vargšas sugėlė bitės. Dar viena raudona žolė. Ir kas dar? Raktas. Na čia turėtų būti raktas 003. Taip ir yra. Nu ką, atsirakinsim. Jau dabar galvoju, kur čia atsidursim. Nu gerai, tik atsirakinam. Išmetam raktą. Kol kas neinam. Reikia eiti pasiruošti. Nes aš numanau, kas čia gali būti, tai... O jūs, žiūrovai, ar žinote, kas čia gali būti? Parašykite komentaruose.